Labas vakaras, tariu Jums antradienį, gegužės 24 dieną ir kviečiu pasižiūrėti televizijos AVA parengtas žinias. Jonava atsisako fejerverkų. Idėjų pasiūlymams liko savaitė. Rimo paieškos ir poezijos pulsavimai Jonavoje. Kultūros centro renginiai. Jonava per šventes nesprogdins fejerverkų, pranešė savivaldybės administracija. Jonavos rajono savivaldybė šiemet per didžiasias vasaros šventes, Joninės ir miesto gimtadienį nebenaudos į orą leidžiamų sprogstamųjų fejerverkų. Toks sprendimas priimtas siekiant į gražiausius miesto renginius pakviesti ir Jonavoje gyvenančius beveik 400 ukrainiečių. Jiems fejerverkų garsai primintų šūvius ir bombardavimą. Atsisakyti sprogstamųjų fejerverkų taip pat ragina aplinkosaugininkai. Šios pramogos neigiamų poveikių aplinkai ir sveikatai jau įtikinę didžiuosius Lietuvos ir Europos miestus. Aplinkos apsaugos agentūros duomenimis teritorijose, kuriuose intensyviai leidžiami fejerverkai, oro tarša kietosiomis dalelėmis gali padidėti iki 10 kartų ir išsilaikyti nuo 2 iki 14 valandų. Triukšmingos ugnies salvės taip pat kelia pavojų visai gyvai gamtai, ypač paukščiams ir gyvūnams. Išsigandę jie ima blaškytis ir susidūrę su kliūtimi gali žūti. Atsisakius tradicinių fejerverkų, per Jonines ir miesto gimtadienį sprogstančios pramogos pakeis įvairios liepsnos, lazerių ir šviesų pasirodymai. Gyventojai kviečiami siūlyti savo idėjas iki šių metų gegužės 31-osios ir kartu su savivaldybės spręsti dėl viešųjų lėšų panaudojimo. Kaip žinia, rajono savivaldybės taryba biudžete suplanavo 50 tūkstančių eurų skirti dalyvaujamojo biudžeto programos įgyvendinimui ir gyventojai kviečiami siūlyti savo idėjas ir kartu su savivaldybės spręsti dėl viešųjų lėšų panaudojimo. Iš tikrųjų, pirmas blynas kepamas ir idėjos jau pasiekė savivaldybę, tiesa, jų dar skaičius nėra labai gausus, bet dar turime savaitę laiko, tai tikimės, kad tikrai paskutinėmis dienomis jų gausim vis daugiau ir daugiau. Priminkite, kokias idėjas galima siūlyti, socialinės, kultūrinės, infrastruktūrinės idėjas ir kaip žmogus turi pateikti tą idėją, kaip jai pasiruošti? Idėjas teikia žmonės pagal 3 kategorijas, galima pateikti vieną į vieną kategoriją. Tai vienas asmuo į labiausiai patinkančią kategoriją arba į kiekvieną kategoriją gali pateikti mieste mažą idėją, bet kurioj mūsų savivaldybės dalykai miškoj teritorijai mažą idėją arba bet kur mūsų savivaldybės ribose didelė idėja. Maža idėja tai yra 25 tūkstančių iki 25 tūkstančių vertės idėja, tai tas projektas būtų įgyvendinamas šiemet laimėjęs konkursą, jeigu būtų. Jeigu tai bus idėja stambaus projekto iki 100 tūkstančių vertės, jis įgyvendinamas būtų laimėjimo atveju tik kitais metais. Na, sakot, dar kol kas nedaug tų idėjų, bet gal išduosite paslaptį. Na, ką vis dėlto žmonės siūlo, ko nori, ką pageidauja? Žmonės nori daugiau tos viešosios infrastruktūros, kiek matom, judesiui, aktyviam laisvalaiko leidimui, rekreacinių teritorijų tvarkymui, tokiu žavu sveiko gyvenimo būdo propagavimui matom, kad trūksta infrastruktūros Jonavoj, tai gal bus ir kitokių idėjų, bet na, pirmosios maždaug tokios. Siūlomas projektas turi būti nekomercinis ir skirtas gyvenamąją aplinkai gerinti, viešai infrastruktūrai kurti, įgyvendinamas teritorijoje skirtoje viešam naudojimui. Jeigu idėja pateikta pagal aprašą į paraišką pildant idėją, tai kiek teko matyti, liktai su jom bus viskas gerai, bet komisija patikrins iš tikrųjų dėl teritorijos tinkamumo, ar tai nėra kažkokios privačios žemės liečiamos tos idėjos įgyvendinimu. Ta prasme, idėja turi tilpti į valstybinės žemės, laisvos valstybinės žemės ribas. Tačiau buvo tokių, kurie parašo tiesiog elektroninį laišką, kad sutvarkyti jų manimų reikėtų kažkokį tai kampelį.
tai toks pateikimas tikrai nėra tinkamas. Toks pateikimas, na, neprašytas ir pagal tvarką. Aš tokį laišką irgi siunčiu atsakymą, kad pateikite savo idėją pagal vat tokius reikalavimus. Tai tiesiog turėsime komisiją, kuri vertins, ar idėja atitinka aprašą, tiesiog, vat, kaip ir minėjau, ar nėra privačioj erdvėj, ar nėra savivaldybės kito suplanuoto projekto toj teritorijai, gal kuris kažkokiam viešųjų pirkimų etape ir dar nėra įgyvendintas. Ir galimai gal ta vieta atrodo laisva ir tinkama kažkam, bet, na, siūlytumėm tada pasitarti iš tikrųjų su tos seniūnijos seniūnų, ar tikrai ta vieta nėra jau suplanuota ir nėra kažkas su jie vykdoma dokumentinė prasme. Tai rekomenduojam iš tikrųjų, jeigu žmogus vat, nežino, ar galima kažką ir nori pasitarti, tai geriausias patarėjas būtų tos seniūnijos seniūnas. Siūlyti idėjas gali kiekvienas 16 metų ir vyresnis asmuo, deklaravęs savo gyvenamąją vietą Jonavos rajono savivaldybėje. Asmuo gali pateikti vieną pasiūlymą vienai kategorijai. Projekto idėjos pasiūlymo forma, visas sąlygas ir reikalinga kita informacija rasite savivaldybės interneto puslapyje. Atitinkantys reikalavimams pasiūlymai bus teikiami viešai balsavimo procedūrai. Bus finansuojami projektai surinkę daugiausiai balsų savo kategorijoje. Taip yra paraiškos forma, mūsų skiltyje, savivaldybės skiltyje yra jinai patalpinta, yra visi pateikimo būdai išvardinti. Iš tikrųjų, atsisiuntus paraiškos formą, ten jinai paprastutė, užpildomos yra tos tuščios grafos ir galima pateikti elektroninį paštu administraciją eta jonava.lt. Mūsų administracijoje bus užregistruota paraiška ir pasieks tinkamus asmenis vertinimui. Tačiau vertinimas dar ne viskas, gyventojai turės balsavimo etapą, kai visos tinkamos idėjos pateks gyventojų valion ir gyventojai iš kiekvienos kategorijos rinks labiausiai patinkančią. Dar galbūt prieš teikiant idėją siūlyčiau pasižiūrėti, yra orientacinės kainos pateiktos, kad žmogus galėtų orientuotis, o kiek tas treniruoklis kainuoja, o kiek tas, sakykime, gėlyno įrengimas arba pėsčiųjų tako, jeigu kažkur nori. Tai preliminarios kainos yra irgi patalpintos, kur ir ta visa informacija mūsų interneto svetainėje. Manom, kad galėtų būti pagalba. Bet galbūt žmogus mato, kad nori ar kažkokios supynės, yra galbūt tiekėjas, komerciniai pasiūlymai patalpinti internete, irgi galite tiesiog prikabinti tokį pasiūlymą prie savo idėjos, kad mano, kad jo navai trūksta būtent tokio objekto. Tai dabar pirmasis etapas, o paskui turėsim turbūt įdomesnį netgi dar balsavimo etapą. Ir tik tada išrinktos idėjos bus įgyvendinamos. Už įgyvendinimą irgi bus atsakingi atitinkamos seniūnijos seniūnai. Šiais metais Jonavos rajono savivaldybės skelbiamas idėjų konkursas šiose kategorijose. 25 tūkstančiai eurų mažos apimties projektas Jonavos mieste. 25 tūkstančiai eurų mažos apimties projektas Jonavos rajone. 100 tūkstančių eurų didelės apimties projektas Jonavos rajono savivaldybėje bus įgyvendinamas kitais metais. Siūlyti savo idėjas galite iki šių metų gegužės 31 dienos. Jonavos viešoji biblioteka skelbė rimo paieškas ir poezijos pulsavimus Jonavoje. Paskutinį pavasario savaitgalį Jonavos viešoji biblioteka skelbė rimo paieškas. Nuo gegužės 26 iki 28 dienos miesto centre įsikūrusioje knygų šventovėje pulsuos poezija. Paieškose dalyvauti gali kiekvienas. Jauniausi poezijos mėgėjai laukiami gegužės 26 dieną 13 valandą, kur teatras P, o tiksliau vietoje nenustykstantis jo aktoriai Balys Ivanauskas ir Artūras Dubaka, pasitelkdami lietuvių poetų ir rašytojų poeziją, ją žaismingai pavers dainomis, praturtindami interaktyviais intarpais ir savo asmeninėmis istorijomis. Gegužės 27-ąją 15 valandą prie Rimo paieškų prisijungs Kulvos biblioteka, kur bus surengta literatūrinė muzikinė popietė iš širdies į širdį primins ir apie šiais metais švenčiamą 640-ąjį Kulvos gimtadienį. Ta pačia diena 16 valandą literatūrologas, publicistas, rašytojas Ramūnas Čičelis pakvies į paskaitą šiuolaikinę lietuvių poeziją,
kur link einame. Paskaita vyks Jonavos viešosios bibliotekos skaityklojeTema tinkama tiek besidomintiems, tiek nieko nenutuokiantiems apie poezijos pasaulį. Puikiai proga susipažinti ir pasisemti žinių, ypač susijusių su klausimu, kur Rimas. Po teorijos šiek tiek praktikos. 18 valandą Rimo ieškotojų rinksis knygų terasoje, kur lauks poezijos, muzikos, improvizacijos ir netikėtų skaitimų vakaras. Išgirsime mirusių poetų draugijos naurių eilės. Apie šią draugiją sklando ne vienas gandas, todėl poezijos šventės metu būtina su ja susipažinti. Tomo Višniausko, Ramūno Čičelio, Marius Glinsko, Felikso Paulausko ir Mindaugo Švėgždos skaitomoms eilėms muzikinius garsus kurs džiazuojantis Uostamiesčio klavišininkas, profesionalas Marius Kučikas. Gegužės 28-ąją nuo 12 valandos knygų terasą eilėmis užpildys poezijos klubai iš Šiaulių, Pakruojo, Elektrienų, Kėdainių, Jonavos ir kiti svečiai. Vėliau 15 valandą atsivers bibliotekos skaityklos duris, už kurių jonaviečių ir miesto svečių laukia normalus teatras. Trijų aktorių komanda parodys mūsų mieste vargu ar kada regėtą poezijos performansą Nerkis iš kailio. Paskutinis respublikinės poezijos šventės, kur Rimas renginys, poetinis muzikinis džiazas su Vytauto Stankaus Skruzdžių grupe. Išvysime ir išgirsime ypatingai laukiamą trijo – poetą Vytautą Stankų, poetą, gitaristą, kompozitorių Domantą Razauską ir viso pasaulio pučiamaisiais grojantį Saulių Petreikį. Vilniuje ir Kaune didžiulė dėmesio sulaukė Skruzdžių grupės pasirodymai – gyvas poezijos pulsas. Čia niekas nesurepetuota. Muzikinės improvizacijos kuriamos tiek gyvais instrumentais, tiek elektronika bei poeto skaitomos eilės. Dar viena šventės organizatorių užuomena, padėsianti rasti atsakymą į klausimą – kur Rimas? Na, o dabar Jonavos kultūros centras pristato savo organizuojamus renginius, kurių laukia gausa. Sveiki, gerbiami žiūrovai. Šiandieną susitinkame su jumis apžvelgti šios savaitės renginių repertuarą Jonavos kultūros centre. Taigi, pirmiausia, kviečiu į parodas. Iki birželio 3 dienos galite aplankyti Jono Butkevičiaus tapybos darbų parodą siužetų improvizacijos, kuri eksponuojama meno galerijoje. O Jonavos kultūros centro foje iki birželio 27 dienos galite pamatyti Birutės Gadišauskienės tapybos darbų parodą P plus K lygų G spalvos. Krašto muziejus taip pat kviečia aplankyti parodas. Pirmoji skirta menininkams Samulevičiams. Buvo mylimi, te liks neužmiršti ir iki Liepos mėnesio galite pamatyti Respublikinę šiaudinių sodų parodą Sodų sakmės. Etnografijos skyriuje 25 dieną 10 valandą bus skaitomas pranešimas Dangaus sodai Dzūkijoje, o 10 valandų 30 minučių kūrybinės dirbtuvės Rūgio šiaudas puošyboje. Pranešimas skaitys ir užsiėmimą ves sertifikuotų tautinio paveldo produktų tradicinė amatininkė, meno kūrėja, tradicinių amatų meistrė Laima Saviškevičienė. Būtina registracija telefono numeriu 8601-200-70-0. 27-29 dienomis Jonavoje vyks tarptautinis chorinės muzikos ir liaudiškų šokių festivalis Čia mes laimingi. O 28 dieną 17 valandą Joninių slėnyje didysis festivalio koncertas, apie kurį jums plačiau papasakos mano kolegė Ieva. O pavaduotojo kultūriniai veiklai Jurgita Serapinė pristatys kultūros centro vykdomus projektus. Labas vakaras. Artėja vasara ir kultūros centras ruošiasi festivaliui Vasara Jonavoje. Manau, vasaros Jonavoje renginius mano kolegos pristatys kitose laidose, tačiau šį vakarą aš norėčiau pakalbėti apie projektinius renginius, kurie taip pat vasaros festivalio metu vyks, ne tik tai vasaros festivalio metu, tačiau ir rudenį. Ir pirmasis, kurį paminėsiu, tai yra šiuolaikinio meno forumas Artumenas,
kurio tikslas yra populiarinti šiuolaikinį meną ir įgyvendinti profesionalių menininkų idėjas Jonavos mieste. Taip pat Respublikinis muzikos festivalis Pavasario spalvos, kurio tikslas yra puoselėti mažų miestelių ir kaimų mėgėjų meno vokalinių kolektyvų veiklą. Sutartinių festivalis Sutarysma, kurio tikslas yra aktualizuoti kultūros ir meno nematerialų į paveldą Jonavoje ir daugiausia dėmesio skiriant nuostabaus grožio sutartinėms. Teatro edukacinis projektas Lygybės medis, kuris orientuotas į jaunų žmonių pažinimą, teatrinį pažinimą per įvairias teatro formas. Šiaudinis sodas amžinasis variklis projektas, kurį vykdys krašto muziejus. Toliau norės pristatyti pinimo iš vytelių tradicijas ir papročius. Projektas, kuris yra pristatytas kultūros tarybai ir aš labai tikiu, kad jisai gaus finansavimą, atvirukas iš Skarulių, kuris norės paskleisti žinią ko plačiau apie 400 metų istoriją menančią Skarulių Šventos Onos bažnyčią. Taip pat miesto istorijų kodas, krašto muziejaus projektas, kuris turi tikslą sujungti miesto istoriją ir meną ir šiuolaikinės technologijas, sukuriant žaidimą ir į kurį įtrauks ne tik tai jonaviečius, bet ir miesto svečius. Ir dar vienas projektas, kurį norėčiau pristatyti ir kurį finansuoja Lietuvos kultūros taryba, tai yra Tarptautinis chorinės muzikos ir liaudės šokių festivalis Šia mes laimingi. Projektas, kuris startuos jau šį savaitgalį, jau šią savaitę, nes į mūsų miestą nuo trečiadienio, tai yra nuo 25 dienos atvyksta kolektyvas iš Sakartvelos ir šis projektas išsiplėšė už Jonavos ribų. Tai yra projektų renginiai vyks Birštone, Ukmergėje, Ramučiuose ir Jonavoje ir Jonavos rajone. Ir vienu metu 28 dieną mūsų Joninių slėnio estradoje suksis 400, daugiau nei 400 dainininkų, šokėjų ir muzikantų. Ir plačiau šį projektą pristatys mano kolegė Ieva. Ačiū Jurgita. Šių metų chorinės muzikos ir liaudės šokių festivalis Čia mes laimingi vertas tikrai pačių gražiausių žodžių. Pirmieji puikūs įspūdžiai žiūrovus aplankys vien tik pamačius dalyvių gausą, kurių, kaip Jurgita minėjo, yra festivalyje net 400. Galima sakyti, kad Joninių slėnyje įvyks mažoji dainų šventė, kurią papildys svečiai iš užsienio. Estijos miesto Jogevos kamerinis choras ir mišri šokių grupė Karacim, bei Sakartvelo miesto Zugdidi folkloro grupė Odoja. Šventę taip pat kurs Panevėžio muzikinio teatro pučiamųjų instrumentų orkestras Garsas, bei solistai Skaidra Jančaitė, perkusininkas Arkadijus Gotesmanas, džiazo gitaristas Aleksandras Dunis. Susipažinti su festivalio dalyviais galėsite jau šventės dieną. 15 valandą Sąjūdžio aikštėje ir Ramybės skvere prisistatys visi choristai ir šokėjai. Po to jie susijungs į šventinę eiseną ir grojant orkestrui bei plevesuojant festivalio vėliavoms, žygiuos nuo Jonavos kultūros centro iki Joninių slėnių. Pagrindinio festivalio koncerto pradžia 17 valandą. O štai sekmadienį užsienio svečių kolektyvai džiugins rajono gyventojus. Gegužės 29 dieną 15 valandą Estijos šokėjai ir dainininkai atliks koncertinę programą Kulvos kultūros centre. O kolektyvas iš Sakartvelo tuo pat metu pasirodys Panoterių kultūros centre. Nuoširdžiai kviečiame kiekvieną iš jūsų pasinaudoti šią nuostabią progą ir savaitgalį dalyvauti tikroje chorinės muzikos ir liaudės šokių fiestoje. Iki susitikimų! Na, dabar pasidomėkime, kokius orus rytoj mums žada sinoptikai. Gegužės 25-osios naktį žemiausia temperatūra 13-14 laipsnių šilumos. Diena bus debesuota su pragiedruliais, vėjas pietų pietvakarių perinantis į vakarų. Aukščiausia temperatūra nuo 19 iki 24 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengiam. Dėkoju už dėmesį ir kviečiu pasimatyti rytoj.